Aš esu Matas Čiželis, komandos Lituanika X kapitonas. Rokas Kirdulis ir esu komandos ne kapitonas, bet techninis atstovas. Aš esu Dovydas Šatkauskas. Aš esu Julius Augustaitis. Mano vardas Dainius Užusinis. Prieš jūsų akis 21 amžiaus gladiatoriai, atsisakiusi kovoti kartu su rusais, boikotavusi Europos robotikos čempionatą. Visame pasaulyje išgarsėjusi ir Lietuvoje už drąsą ant rankų iki šiol nešiojama jaunuolių robotikos komanda Lituanika X. Ten iš esmės tikslas aiškus. Tu iš karto save matai kaip NASA inžinierius. Yra daugybė pavyzdžių, kad tie, kurie jau praeina visą tą etapą tobulybės siekimo, jie jau šiuo metu yra NASA praktikantai, kurie dirba su tais pačiais marsaeigiais. Galima karjera NASA. Nuo 2017 metų atiduota 1000 valandų roboto tobulinimui. Didžiausios prognozės nugalėti Europos čempionate. Tačiau po bendro jaunuolių sprendimo visą tai išgaruoja kaip dūmas. Mums labai patiko, kad tas galutinis sprendimas vis tiek jis buvo paliktas mums ir mes patys turėjome tiesiog nusprendę ryte pasakyti, ką mes darysime. Į Europos čempionatą Lituanika X komanda jau vyko su bendramžių ukrainiečių savo būryje. Čempionato metu burtai lėmė, jog į Lituanika X turi įsilieti ir rusų komanda. Robotikoje svarbus komandinis darbas su niekada iki tol nesutiktais kolegomis inžinieriais. Tai mes paprašėme, kad nebūtume toj pačioj būtinai komandai su rusų komanda, tačiau nuvažiavę ir gavę tvarkaraščius, kuriom dienom, kuriomis valandomis, kur mes turėsime nuvykti į varžybas, pamatėme, kad vis dėlto turėsime bendrą mačą kartu su rusų komanda, su kuria turėtume varžytis kartu siekiant bendro tikslo. Visi galim labai lengvai užsimerkti ir šiuo atveju dalyvauti varžybose kartu su rusų komanda, bet kas lieka viduje po važiavimo, nors ir laimime, tai pralaimime kitoj srityje. Smarkiai palengvino tas visuomenės palaikymas iš tikrųjų. Vilniaus Ryto komanda kviečia specialiai į varžybas, kad per pertrauką pakviesti į arenos vidurį, kad visa arena stovėdama paplotų, tai vis tiek yra palaikymas. Nesinori būti to fejerverku, kuris tom, sakykime, kaip čia sako, 5 sekundėm šlovės ar 5 minutėm šlovės pasinaudojo ir tiesiog tarsi nieko neįvyko. Ir tikrai judėsim toliau ir tas vienas iš judėjimo toliau galimybių, tai yra kviestis į vasaros stovyklas, ištraukti ir kuo daugiau pripūsti tos motyvacijos, optimizmo, tikėjimo ateitim, kad vienaip ar kitaip ateitis niekur nedings, jinai išliks jų rankose, neišvengiamai. 21 amžiaus gladiatoriai Lituanika X jungiasi prie stiprus kartu organizuojamų vasaros stovyklų Ukrainos vaikams. Kai kalbam apie Ukrainą, tai stiprus kartu, tai natūraliai yra tie, kurie labai smarkiai prisideda prie to, kad Lietuva nuolatos tuo gyventų ir tą paramą ukrainiečiam teiktų. Tai mums čia kažkuria prasme didelė garbė, kad kartu su stiprus kartu mes tą pagalbos Ukrainos tęstinumą galim užtikrinti. Futbolas, buriavimas, jėgos aitvarai, nuotykiai, kino menas ir robotika. Šią vasarą laukia augančios Ukrainos ateities. Aukodami numeriu 1409 jūs padedate nuniokotos šalies ateičiai vaikams, kurie turi šypsotis ir privalo džiaugtis vaikystę. Jie turi žinoti, jog mes, Lietuva, tikime Ukrainos pergalę ir esame kartu su visa Ukraina.